Taigi visas Makondas suplūdo į čigonų palapinę ir sumokėjo po vieną centavą, išvydo atjaunėjusi Melkijadą. Sveika, be jokių raukšlių, su spindinčiais naujais dantimis. Tie, kurie prisiminė skorbuto išvarpytas jo dantenas, įkritusius skruostus ir suvytusias lūpas, apstulbo pamatė galutinį čigono antgamtiškos galios įrodymą. Netgi Jose Arkadijas Buendija suabejojo, ar tik Melkijado išmintis nebus peržingusi žmogiškosios galios ribų. Aurelianas sparčiai mokėsi sanskrito, o Melkijadas rodėsi vis rečiau ir vis labiau tolo, pamažėl skysdamas vidurdienio akinančioje šviesoje. Paskutinį kartą Aurelianas jo nebematė, tik juto, kad senukas čia pat. Ir vos girdėjo šnabždesį. He muerto de fiebre en los médanos de Singapur. Nuo tos dienos į kambarį ėmė skverbtis dulkės, karštis, termitai, rudosios krusdelės ir kandys, kurios turėjo paversti trūnėsiais knygas ir pergamentus draugė su jų išmintimi. Rytojaus dieną jis jau nebesidomėjo alchemijos tyrinėjimais, vėl buvo blogo ūpo, valgė, kada jam ateidavo į galvą ir ištisą dieną be jokio tikslo slampinėjo iš kampo į kampą. Pasaulyje dedasi neįtikėtini dalykai. Čia pat, anapus upės. O mes čia tebe gyvename. Tarsi kokie asilai. Ooh.
a pink one.